kurie nusprendėte šį trečiadienio laiką skirti krepšiniui. BCX Lietuvos krepšinio lyga vėl jūsų dėmesiui. Jam buvo atlikta apendicito operacija ir jis nežais. Dar bent kelias savaitės, čia žemė oras ir pasak Bovaro puikiai dirbo gynyboje, bet ne tik gynyboje buvo naudingas Girdžiūnas. Raitis iš krašto netaikliai. Ir gera tranzicija, ąžuolas Tubelis iš viršaus. Taip pat solidus. Žalgirio arenoje 20 taškų su trimis taikliais tritaškiais, čia Švyturio arenoje 25, kiek daugiau nei 4 sekundės. Kėliniu jau persiritus į savo antrąją dalį, Girdžiūnas iš karto, kurio pabaigos, įskaitant šias rungtynes, lieka dar 26 dvikovos, Tomi Rutherfordas. 100 sekundžių pirmajame kėlinėje, Lekavičius, dar kartelė. Ir šį kartą taikliai. Rungtynės yra vidutiniškai. Nepilni 5 taškai. Brady Manekas. Geras šansas jam. Brady Manekas. Lieka be nieko. Paskutinėje atakoje Niukirkas. Apeina Brady Maneką ir čia jau aišku nespėjo. Kamuolį išsaugo, bet lieka vos 3 sekundės. Sumneris prieš Girdžiūną. Veržiasi į kairę pusę ir Edmundo Sumneris. Lekavičius. Ir Edgaras Ulanovas iš krašto visiškai laisvas. Ir Edgaras Ulanovas yra tiesiog... Skaičiai, kurie buvo užfiksuoti, o 3 taiklus metimai iš 3. Ulanovas taip pat yra žaidęs Neptūne, o dabar Deividas Gailius, Ąžuolas Tubelis ir Tomi Rutherfordas. Janavičius! Buvo po 3 dvitaškus, dabar Kinonas pelno 4 tašką. Ąžuolas Tubelis drąsiai per Evanso rankas. Evansas. Jo, perdamas Jaisas, čia jau iš viršaus, Kauno Žalgiris, Sumneris tiesiog jų nepataiko. Janavičius, kokį išradingą metimą. Šiame kelinė Mindaugas jau pataikė. Dabar jis prieš Jaisą prasiveržė į dešinę pusę, atsitrenkė į Dovydą Gedrą. Atliko dvigubą dublį, 12 taškų, 10 perdamų čia Klaipėdoje. Jis pasižymėjo 5 taškais ir 12 rezultatų. Evansas. Gauna progą iš toli, 3 taškai ir pražanga Kinonas Evansas. Pažiūrėdavau į graiką, jis šipsojasi, buvo linksmas, patenkintas. Dabar Edgaras Ulanovas turbūt dar labiau supyktis, dar turi galimybę prašyti pasitarimo. Žygimantas Janavičius Gailiui, Gailius Rutherfordui ir taškai krepšyje. Prieš Janavičių Girdžiūną, Gailių Tubelį ir Rutherfordą, Kinonas Evansas. Evansas po ilgos pertraukos išveda Žalgirį į priekį. Ąžuolas Tubelį. Bet vėlgi, 13 taškų jau jis yra surinkęs, o dabar jo metimas išvedė į priekį. Neptūno Laurynas Birutis, 2+1. Kuris turi +3, bet kol kas neprasižengė Deividas Gailius. Girdžiūnas! Mindaugas Girdžiūnas mus siunčia į pratesimą. Pasisekė šiek tiek Klaipėdos Neptūnui. Su Girdžiūnu, Gailiumi, Tubeliu ir šį kartą Lambrechtu. Ąžuolas Tubelis prieš Geisą. Gali būti pirmąją komandą šį sezoną, kurį į Žalgirio krepšį įmes visą 100 taškų. Rolandas Šmitas. Lieka prie Janavičius. 7 sekundės ataka. Janavičius iki galo netaikliai, bet Martynas Pacevičius. Žalgiris dar turi šansą. Geisas. Ir čia nėra pražangos. Tai nieko nebuvo. Atrodo taip. Pražangos nėra, laikas baigtas ir šį Sumneris su Pacevičiumi. Janavičius perdomos ir Kevariusas Geisas. Nepasinaudojo galimybę išlyginti rezultatą. Edmundo Sumneris vėl iki galo šį kartą pražangos. Bet tiesiog pražangos jį diktuoja. Gailius. Ir štai čia pasireiškia. Na šypteli Neptūnui, bet sekasi geriems. 3 taškai Lekavičius. Ir niekas čia dar nėra baigta. Ką pasirinks kauniečiai, ar bandyti išplėšti pergalę? Lekavičius, netaikliai ir Janavičius viskas. Užbaigė šias rungtynes Klaipėdos Neptūnas. Po 50 minučių kovos. Nukauna Kauno Žalgirį.